kam ruošiatės? Varžybų ruošiamės, ruošiamės kovot. Sakant, prie savo žiūrovų, norisi kuo kaip galima geriau sužaisti. Kaip komanda priėmė tas permainas vyriausio trenerio poste? Ar jis buvo tikėtas, netikėtas? Na, žinot, čia tokie dalykai ne nuo mūsų priklauso ir mes jų negalim įtakoti, kad įvyko, kas įvyko, atvertėm naują puslapį, kaip pasakyti, su nauju treneriu, dirbam dabar su juo ir tikimės geriausio. Kokias naujas strategijas, nežinau, kažką keisit kardinaliai, treneris? Ne, treneris, kad bus pasikeitimo, aišku, per vieną treniruotę nieko negalima daug padaryti, bet po šio savaitgalio dviejų varžybų dabar pirmus laukia, bus laiko tarpas ilgesnis iki tų varžybų, bus galima kažką naujo padaryti, kažką patobulinti. Ar buvo kažkoks naujo trenerio kaip įvadinis pokalbis, kažką galbūt? Be abejo buvo. Apie ką kalbėjo? Gairės ateities, ką jis norėtų, ką norėtų pakeisti, ką norėtų, kad būtų kitaip. Be abejo buvo. Galbūt galėtumėt maždaug papasakot, maždaug kokias ten tos gairės? Ne, gal taip lieka, kaip sakant.